teršimo ir tada nuo to plastiko miršta daugelis gyvūnų. Tai kaip ir pasaulyje yra daug, kaip žiūrėjau, daug tų pamėgdžių filmų, kad vandenynuose daug yra plastiko ir žmonėms nerūpia, kad tas plastikas yra labai retai atsižvelgiant į šitą problemą. Daug gyvūnų miršta. Tai aš sukūrėm daug gyvūnų miršta. Taip, ir ką jūs sukūrėt? Žemė. Tavo gyvūnų miršta. O, tokia liūdna. Bet ką mes galim padaryti, kad tų gyvūnų mažiau mirtų? Mažiau plastikų. Kokią dieną nenaudojam plastikinės pakuotės? Ketvirtadienį. Pakelkit rankas, kas prižadat ketvirtadienį nenaudot plastikinės pakuotės. Pažadat. Ačiū. Gerai, liko penktadienis, skubam. Penktadienis? Jo, penktadienis. Penktadienis.